Evi Brangute, žinok, mūsų mokykla yra daug blogesnių modelių negu tu. Tau tik nereikia apvedžiuoti savo skaistalų. Ne, tu nesupratai. Kai buvau maža, tėvai norėjo, kad aš būčiau berniukas. Fui, aš tiesiog nenoriu taip sušiktai jaustis. Mane irgi skriausdavo tėvai. Šiandien aš nusprendžiau įsivertą Oskarą į pizdą. Nesakau, kad jie mane mušė arba vertė gerti kraują kaip kokią satanistę. Jie tiesiog labiau mylėjo brolį, nes jis buvo sužalotas. Oh my god, šiandien tu turėjai sužalotą brolį? Jis buvo metais už mane vyresnis. Susižalojo sprogus plaukų lako flakonui. O mano tėvai, jie visiškai pamiršo, kad turi dar vieną vaiką. Todėl aš vis labiau ir labiau stengiausi, kad jie mane pamiltų. Oh my god, šiandien koks šūdas. O dieve, šiandien čia yra toksai šūdas. Jam visiškai nereikėjo stengtis. Vien dėl to, kad buvo sužalotas ir nusėtas randais, jis susigrobdavo visą dėmesį. O tai kuris tai dabar, tas tavo fui brolis, tu bent žinai?